Ir tą spurtą nutraukė Thompsonas, o čia Thompsonas. Aurimui Urbonui sako, ne, ne šį kartą. Čia mano namai ir čia mano baudos aikštelė. Dar kartą matote šį pakartojimą, epizodo pakartojimą ir bloko autorius. Ir čia Urbonas perima kamuolį, dabar čia jau Šiaulių ekipos greitasis puolimas, 3 prieš 2, Hardy ir čia jau įkrauno kamuolį krepšį Kevinas Hardy po Aurimo Urbono perdavimo. Dar kartą šio epizodo pakartojimas, Hardy rodo, kad gali aukštai kilti Rumunijos lygos dėjimas. Hardy, geras perdavimas per nugarą ir Benas Griciūnas. Krauno kamuolį iš viršaus kairę ranką ir šis epizodas taip pat bus gražiausių šių rungtynių epizodų rinkinyje. Benas Griciūnas užsimoja. Ir gražus tiek Hardy perdavimas. Gilonas. Michalapurnikas, 7 sekundės Pasvalio atakai. Gilonas, reikia jau metimo, 3 sekundės Gilonas. Ir čia reikia metimo, jo nėra. Lapurnikas spėja ir neišmesti kamuolį ir panašu, kad suspėja atlikti metimo laiku. Michal Lapurnikas, ar vis tik metimas buvo po laiko, dar kartą situacijos pakartojimas. Lapurnikas, na, kamuolį savo rankose turi pasvaliečiai. Neatsargus Gilono perdimas ir čia Hardy, o papa, Kevinas Hardy šiandien jau visai kitoks.